Tres, dos, susijungi su savo pasąmonė, Viktorija. Ir jeigu ateina kažkokia informacija, kitokia, skirtinga, nesvarbu, jeigu ką tu žiūri ar matai, pasakyk tu man, gerai. Žiūrėk, kaip tavo kanalas veikia. Žinau, nu, tikiuosi, čia ne fantazija mano, bet tokia nesu nulietas kyšio raudono. Žinau, gal man čia palietė irgi tas Kauno ritualas. Ai, tu čia iš karto prie to. Nu, tai gerai, ir panagrinėjom. Čia labai yra svarbu dėl visos žmonijos. Labai paveikė šitas. Nu, čia yra svarbu dėl visos žmonijos, ant kiek yra baisus dalykas, kad kultūra pradedam vadinti tokius baisius eventus. Čia yra grinai satanistinis kažkoks išprotėjęs artificial intelligence ritualas. Tai kodėl tu? Turi vat, paklusti toks vaizdas ir savęs tiek nulieja. Vat aš į save taip bandau žiūrėti, kaip aš jaučiuos. Aha. O tu dabar aplieta kažkokia? Aplieta, ką reiškia aplieta? Kas čia per energetiką, Viktorija, aplieta? Nu, matau, kad labai paprastai nuo kibiro išlieta ant galvos ir ant kūno. O kas čia per energetiką, kokia dažnė eina, pasižiūrėk? Sunkus, toks sunkumas užlietas yra. Vadinasi, ką, pribloškė tas aukštasis energijas vibruoti? Labai nutraukė. Gerai, dabar tada aš noriu, nes mes vis tiek panagrinėsim dar čia bendroji hipnozė šitą eventą, nes čia labai svarbus dalykas, ką čia daro žmonės, kurie galvų nebeturi. Ir nesupranta net, kas čia vyksta. Tai žiūrėk dabar visiems Kauno gyventojams šitas, kokius spindulį apie, pavyzdžiui, pažiūrėk savo mamą, brolį, vat, draugus, jeigu pažįsti, ką ten turėjau Kaune, pažiūrėk, ar visi gavo tą patį užliejimą tokį energetinį nuo šito evento žvėries būdinimo. Palietė visus, bet gal kiek skirtingai su tuo pačiu metodu atrodo. Gerai. Kuom skiriasi? Gal vieniem ranką, kitiem koją, kitiem visą. Kiti gal visai susisukę sėdi. Gerai, tai dabar tu eik į tą eventą, vat eini į tą eventą visą, kur ten vyksta ta baisi muzika, tie baisus dažniai. Ką tie dažniai atidaro? Pažiūrėk, ar tie dažniai atidaro kokius portalus 3-1. Jo leidžia tokius kelius tunelius. Į kur jie nueina? Aš kaip keliauju per visą Kauną, į kraštus. Bet čia tik Kauną liečia, Lietuvos neliečia? Kas surinkinėja šitą energiją dabar? Banguoja ir tu daugiau. Ai, taip vienu žodžiu, kaip va, numėti akmenį, ne, pavyzdžiui, Kaunas yra centras, ten paleidai akmenį ir tada tie va, tie bangos eina ir per visą Lietuvą patruputį nueisa, ne, nes ten bus ir kitų žmonių, kurie pasižiūrės, ar atvažiavę, ar pastebės tą, ar įsijungs ten televizijoje ir pasiklausys tą patį gaus dažnį galvą. Tai dabar žiūrėk, gerai, sakė, ką matai viską. Na, kad tik jaučiu, kad labai daug apsaugų uždėta šičia yra, nes... Iškeli ir galvo pradėtų spaus, kai žiūri šitą informaciją. Gerai, nu mes kažką apsaugas deda, kažką taip organizuojas, kokie interferentai čia veikia, turi. 3-1. Baisus kažkoks. Kažkokas satanistai, ne? Šankės. Aš čia reptų aš nematau. Tas išryškimas, žvėrės būdinimas, ką jie nori su šituo ritualu pasiekti, koks yra tikslas, galutinis tikslas šito ritualo, 3-2-1. Čia net ir žmonių aukojimas vyksta. Kad aš žvėrį pakeltų,
nes taip jam suteikiama žmonių energija. Taip. O kas čia per žvėris, apie kokią žvėrį eina kalba, Viktorija? Aš matau iš to renginio, kaip eina iš pogrindžio tas žvėris. Kokia jisai pavidalą turi? Kokia jis pavidalą turi šitas? Kokį DNR, kas, iš kur jisai lenda, kas čia iš požeminio? Turi iš... mėsinio, turi ir elektroninių dalykų. O, miksas toksai, ne? Aha. Ir kieno čia buvo iš visą idėją tokia? Aha, kieno čia tokia idėja? Čia pusiau surobotintas, demoninis surobotozuotas. O kieno čia buvo tokia idėja, Viktorija? Kas čia taip labai nori smarkiai, vat, kad taip pakenkti trys duvėjas? Kas čia taip smarkiai vat, paleido šitas vadžias? Tokiem nesveikiem renginiam. Čia yra nesveiko proto renginys. Kam labai reikia energijos, atrodo? Gerai, kas čia toksai norėtojas energijos? Pagal fizinius asmenis pažiūrėk. Kas čia valdžioje kas nors sėdi? Ar merijoje kas nors sėdi? Ar nori Kauną nužeminti energetiką? Nes Kaunas buvo taip, taip, piški pasikėlęs, o dabar ką čia dabar dirba? Matau, kas gauna benefitą? Aha, kas gauna benefits? Kas gauna benefits ir kodėl čia Buraška Ursula von der Leyen iš tos netvažiavo, išsigando matyti. Kodėl va čia Buraska netvažiavo, o vat kas benefit gauna, kas tą, kaip čia nežinau net lietuviškai, kas tą gauna visą tą. Na, kaip. Benefitą. No. Ta visą gėrį už tą viską, ne? Aha, už tą visą šitą marazmą. Aha. Kas čia gauna? Ar yra fizinis asmo kažkoks, tai ar kažkokia kultas, ar kažkoks orderis, ar kažkokia grupė masonų, ar kažkokia, kas čia gauna šitą visą powerį? Tris duvėjas. Tai taip. Būtent, okei. Okay, labai vienas žmogus. Būtent, labai gerai. Kokios pakraipos grupė? Lietuvių aš lyg čia ir nematau. Šakės. Bet aš nepažįstu tų žmonių, nežinau, ko šia. Gerai, iš kokios šalies? Gerai, iš kokios šalies? Jie, kur tau nueina siūlai, kokią šalį? Viktorija, pagal žemėlapį atsek informaciją, iš kokios šalies jie atvažiavė šitie žmonės. Kokia čia per grupė? Italija, aš jaučiu. Oi. Ir kodėl būtent pasirinko Lietuvą atlikti šitam ritualui? Kad čia energetika kažkokia stipri, ar kas čia yra? Na, nežinau, man pirma tie žodis... Menka šalis, ar aš nežinau, ar jinai nepalėtų apsiginti nuo kažko, ar kas yra. Menka šalis. Ta prasme, maža šalytė, ne? Maža šalis. Gal. Neturi jokio karinės apsaugos. Čia nieks ir nenorėtų daryti šito dalyko savo šalį. Aha. Va, dėl ko toksai. A, vadinasi, normalioj šaly niekas nebūtų sutikęs atlikti tokios programos. Čia yra tokia programa. Aš tau sakau, čia yra programa. Ir niekas nenorėtų tikrai tokią marazmą daryti. Ypatingai šiuo metu, kai mums reikia harmonijos, meilės ir gražių energijų po viso šito pandemijų. O čia atsiprašo, supranti, atidarė pragarą. Supranti, į pragarą. Nes kaip kitur vyksta čia sukėlimai dėl to kovido, pas mus vat... šventas. Suvaizduoji? Bet labai apgailestauju, nes ir prezidentas tenai buvo. Nausėda. Man labai graudu, kad jisai kažkaip savo nuomonės neištrė. Kažkas tai turėjo patvirtinti tokį renginį. Kažkas turėjo padėti parašą. Tokį renginį, pažiūrėjus, kokie bus, nes tenai turi būti maketas, nu paruošimas. Jeigu aš esu normalus žmogus, ar ne, pamačius tokius efektus, ką jie turi daryti, aš nesutinku.
Tai yra psichikos laužimas, supranti, Viktorija, į ką mes dabar atsidaužiam. Tai kur yra normalus žmonės tada? Kodėl visi žmonės turi dabar kėsti va šitą nesąmoningą energetiką? Per psichiką. Neužtenka mum marazmo, ką čia padarė? Čia yra baisu. Čia yra baisu, Viktorija. Tai išsivalyk dabar save, gerai, nes mes panagrinėsim su grupele, su bendra hipnoze, gerai. Išsivalyk visą save, mamą, brolį, tėtį, visus, ką pažįsti, ką myli. Pasiusk visiems burbuliukus nusimti šitą visą dervą, šitą visą. Aš gerai. Dar buvom papamėtis į Kauną, kad tiesiog... Gerai. Tai tas žvėris, tai dabar palauk, tai yra vienas tas, paskui dar antras raundas bus, ane? Ir antras, ir trečias. Nu, siaubas, siaubas. Nu, va, tai užtvirtinti ritualui reikia kelių raundų. Ir tada reikia, aš nežinau, čia reikia kažkaip, nu, čia reikia savo valdybę eiti, čia reikia peticiją daryti kažkokią, kad negalim tokių destruktyvių, chaotinių, destruktyvių renginių mes nesutinkam, nei dėl mūsų vaikų, nei dėl mūsų pačių ramybės. Mes norim širdį ramybę, supranti, po viso šito chaoso. Ką jie čia vėl atnešė? Darykitės Bruselį, Europos parlamente, davai, darykit šitokią festą, šitą to šventę. Būdinkit žvėris ten, kur tik norit. O kodėl Lietuva, kas čia, šiukšlyno surinkėja? Nu, tai gerai, kas ta žvėris? Ta žvėris išlindo vienu žodžiu, pasirodė šitą žvėris? Na, aš matau, kad išlikė jisai. Bet kuris išlygė, aš dabar nesuprantu. Bet išlindo ir išlygės, taigi, bet Vilniai pasiliko mieste. Šakės. Stovi šakės, mėlai. Šakės. Na ir dabar aukas gaudys, įsivaizduoji. Kiek dabar bus baisių dalykų visokių. Tiesiog mieste. Savižudybė, ta ir taip toliau, taip toliau. Bloga energetika. Gerai, tada kviečiam visus šviesos karius, visiems perduodam šitą informaciją ir davai parceliuojam visus tuos ir tu prieš išlėkiant šitam žvėriui, mes regresuojam atgal, sustabdom šitą žvėrį su šviesu, tokiu štampu, žinai, užkliuojam jau tą būstinę, jis neišlenda viskas, su jokiu čia mums žvėrių nereikia, 3-2-1, regresuojam atgal, anuliuojam šito ritualo efektą. Dar mes eisim su hipnoze. Ir tada visiems burbuliukus ir dabar visus apšaudom šitos velnius sūlenda į tą pačią skylę, iš kurios išlindo šitie. Viskas čia yra mūsų valia. Mes norim harmonijos, meilės, ramybės. Ir taip mums ištasė čia. Ir psichika pas mus turi būti stabili, rami. O ne su kažkokiam nesamniu. Labai gerai, Viktorija. Tu save išsivaly, visi išsivalė, parodik jiems, kaip nusivalyti, nusimesti šitą informacinį lauką visą. Susėmėm ir išmetam. Gerai. Gerai tada. Gerai tada stabdau šitą, bet dar mes pasigilinsim, ne? Nes man jau žmonės pradėjo rašyti, žinai. Nes ir visi žmonės blogai pasijūto, tai tu įsivaizduoji. Aš sakau, aš prastai. Labai blogai mėgau, sunkiai atsikėliau, kažkoks klausas galvoju. Siaubo filmas, žinok, tikrai. Da to betrūko. Gerai tada.